Labą dieną. Labą dieną, kuo vardu? Žaneta. Nors tiesą sakant, ne vardu reiktų klausti, o zodiako ženklo. Žaneta, sakykit. Skorpionas. Wow. Skorpionas. Galėt, žiūrėsime, kaip šie metai ateinantis. Ar gelsa jūs džiugins? Žaneta, sakykit, ar dažnai žmonės taip sureaguoja, kai jūs pasakot savo zodiako ženklą? Beveik visada. O jūs galite dabar pasitylinti savo radio imtuvą, gerai, viską puikiai girdėsite tikrai telefone. Ir bandykime dabar pirmiausiai išsiaiškinti, kokie jums buvo tie 20-ieji trumpai. Žaneta, dar kartą paprašysime išsijungti radiją arba pritildyti, gerai, radio imtuvą. Nes nepavyks. Gerai, tai minutė. Gerai, laukiame. Taip, viskas išėjo. Gerai, tai pradėkime nuo pagrindinės bendros skorpionų prognozės ateinantiems 2021-iesiems. Dėmesio. Jums šiais metais teks išmokti susitaikyti su apribojimais. Jau vasario pabaigoje reikėtų mažinti darbų apimtis ir tempą. Jei turėsit nors mažiausią galimybę mėginti daugiau ilsėtis, nieko naujo nepradėkite. Tik ilsėkitės ir ilsėkitės. Ką dirbsit kitais metais? Ar reikia jums to poilsio, sakykite, ar išvargus esat nuo darbų ir gyvenimo? Labai. Na, tai žiūrėkite, tokie ir patarimai, ypatingai nuo vasario. Lepinkite to poilsio. Taip, bet čia žinokit, bendraja prasme, Vaiva pasižiūrėjo, ko laukti skorpionams ir ko tikėtis. O dabar jau į Žanetą gilinkimės ir sakykite, kas labiausiai neduoda ramybės? Kokie skauduliai ar lūkesčiai kitiems metams? Gal skauduliai tiesiog ne to žodžio prasme, žiūrėkit, sveikatėlė gal vieno ar kitoje vietoje išlubuoja, kaip yra? Ne, sveikata, kažkaip problemų neturiu, tai tikiuosi, kad ir neturėsiu. Tai pažiūrim. Pasižiūrėkim, pasiklausykime, kaip čia bus. Visi metai ypatingai puikus atsikratyti žalingų įpročių. O. Ir tai nebūtinai vynelio gėrimas vakarai. Tai gali būti ir viršsvoris, ir kompiuteriniai žaidimai, ir per daug sporto, nes nepaslaptis, kad kai kurie turi priklausomybę nuo sporto salės ir taip toliau. Taigi, visi metai žalingų įpročių ir kažkokių tai priklausomybių atsikratymo metai. Tada jausitės ir gerai, ir jausitės laimingi. Nuo ko pradėtumėt, kokią savo pagrindinę priklausomybę žalingai vertintumėt? Tai labai gerai vertina priklausomybę nuo sporto. O, ką mėgstate sportuoti? Ar tai tikrai taip žalinga? Man tai netrodo žalinga, bet va, pasirodo, kad tai gali būti. Kartais reikia pristatyti, žinokite, šalia savęs turiu žmogų, kuris griebėsi visko vienu metu ir daro daug. Tai yra Ieva, paskui čia nais susilengus vaikšti ir gal tu pasidėk vieną dieną. Ramiau eterį tada būna. Tai ką, supratom, su sveikata reikia balanso, poilsio. Na, o dabar labai man įdomu, sakykite, jūs turite antrą pusę? Taip. Tada pažiūrim finansus. Gerai. Toks, ane, šaliukas. Gerai, pasiklausykime apie skorpionų pinigus kitą metą. Pinigai turi būti saugomi ir neinvestuojami niekur, nes šie metai yra ne jūsų metai. Todėl pinigėlius laikote po pagalvę, kojinį arba bankę, pagal suvokimą. Ir tikrai niekam neskolinate, svarbiausia, ir nesiskolinate. Tai yra pagrindinis perspėjimas dėl pinigų skorpionų. Ar kalėdoms kojinių gavote? Ne, negavau, bet toks labai didelis netitikimas tarp skorpionų ir dvynių gaunasi, kad tai gal ir gerai. Tai žiūrėkit. Pinigų turės. Va, labai gerai. Tai jūs kitais metais gyvenat iš vyro. O dabar pasižiūrim, kaip ten su ta meile, iš kurio vyro gyvensim? Šiais metais meilė gali suteikti daug nusivylimo, nes jūs irgi esate perfekcionistai ir jeigu santykiai nėra idealūs, jūs labai nusivylėte ir liūdite. Neliūdėkit, nu tas gyvenimas kaip zebras, tai juodžiau, tai balčiau, palaukit kitų metų. Nu, ne tiek daug ir beliko iki tų dvim antrų. Klausykite, jeigu turite dvynį šalia, Vaiva beje pati irgi minėjo, kad turint šalia sėkmingą žmogų ir tam, kuris yra šalia, turėtų tikrai sektis ir tos laimės nubirėti, tai belieka tuo tikrai džiaugtis, kita vertus ir skorpionam čia yra šviesių tokių akcentų. Taip, viskas yra tikrai gerai. Svarbiausia žinoti tas silpnas vietas ir ten, kur nereikia nerizikuoti. Linkime ramių, gerų, jaukių metų kartu su M1. Būkit laiminga.